Kartais ryte užkuri mocą ne dėl to, kad kažkur skubi, o dėl to, kad kelias pats tave kviečia. Kamera ant šalmo, filmuoju pirmus kilometrus. Tą rytą norėsi pabėgti nuo triukšmo, nuo rutinos, nuo minčių, kurios per garsios. Mūsų tikslas – For Abbey. Mažas Airijos kaimas, paslėpęs viduramžių vienuolyno liekanas. Pasukam ir už posūkio ratais skrodžia vandenį, kelias po uragano pavirtęs maža upe. Čia Airija, ji visada turi savo nuotaiką. Trumpas stabtelėjimas. Mes stovim, o šalia karvės spokso į mus, lyg klausytųsi, kas per klajūnai čia užsuko. Jos čia patruliuoja dažniau nei policija. Siauri, vingiuoti keliai, apsikarstę gyvatvorėmis ir šlapiais lapais. Tokius miesto labiausiai. Čia nereikia greičio, užtenka ritmo. Dar vienas sustojimas, gurkšnis kavos, tylus atodūsis ir vėl priekinis ratas rodo kryptį. Lapkričio pabaiga, rudens saulė šviečia kitaip, oras gaivus, jau kandantis. Tas žvarbumas primena, kad žiema visai čia pat, už kampo. Kelias vingiuoja pirmin. Iki tos akimirkos, kai sustojom, nusiimam šalmus ir pasaulis vėl tampa tylus. Jo. Kartais kelias nuveda ne tik į vietas, bet ir į laiką. Fore Abatija, šimtmečių stovinti tarp kalvų, lyg tylus liudininkas visko, kas čia buvo ir ką žmonės jau seniai pamiršo. Peržengė akmens slenkstį. Jūs staiga pajanti, kad čia kadaise skambėjo maldos, žingsniai, kasdienis gyvenimo šurmulys. Dabar tik vėjas. Vėjas. Jis klaidžia tarp langų, kuriuose nebėra stiklų,
Tarp durų, kurios nebeveda niekur. Tarp sienų, kurios seniai pamiršo laiką. Iš viršaus jie atrodo kaip akmeninė praeities sala. Griuvėsiai, sienos, šešėliai. Tai priverčia stabtelėti ir akimirkai susimastyti apie tą mūsų beprotišką tempą, darbai, namai, reikalai, kurie veja vienas kitą be pauzės. Atrodo, kad visur skubam, bet yra tai, kur iš tikrųjų būnam. Ir tada tokios vietos, tokios akimirkos primena, kad gyvenimas nevyksta tik bėgant. Kartais jis prasideda tik tada, kai sustoji.